iš ten ungo jau širdį pradrygęs Nori vesti, bet mergino sako niekam pykęs Štai jūsų susijaugino varšas antaniukas Ir dabar šiek tiek drąsiau per merginų sultas Aptanėlį, aptaniuką, ašaras nubraukai Dar dienelių gėdesnių, dar ir tu sulauksi Aptanėlį, aptaniuką, gražus tavo robić, to będziemy robić na liściu kapustym. Mamy suszony liść kapusty, tam on moczy się. Tak, on tam się moczy, bo on musi być mokry, bo jak nie mogę, to on pochęca cały, ja je będzie suchy. I będziemy właśnie... potem będziemy robić takie placuszki z tego tam ciasta, jak wymieszamy. I to będziemy suwać tutaj. Zaraz pokażę jak. O, obłożymy. Tam się upiecze chleb. Pasełko, to jest takie w środeczku, ma takie miąższeki i tam się jadło, to, ale to dobre kawa. I teraz u mnie to rośnie, ja też podjadę. Ja przypominam. Tu, tu mają wtedy to. Teraz. Za ciastami, trzy stoją, to... Tak, warta się... No, to jest ten... Szpinak? To jest wszyscy sklejki, kwiatki, mieliej, kwieci. I w jakiej cenie są? Na suprator? Kwieci. Na cztery. Na chleb, ja bym na cztery. Na chlebie, tak, na ten. Albo upietek. Atvykot, kad nepagailėjot savo laiko ir tuo pačiu aš kviečiu rytoj irgi visus atvykt į šventę, į atlaidus, bet ir į koncertus, ir dieną, ir vakare, taip kad man atrodo, kad visi labai gražiai ir smagiai praleisit laiką. Labai malonu, kad yra svečių ir iš Lietuvos, ir iš Lenkijos yra svečių. Gražus, gražus, rūdų darželis, Lietuvos krašto brangos. Oi, gražus, gražus, mūs lietuvaitės, agi žydrumo dangaus. Oi, gražus, gražus, mūs lietuvaitės, agi žydrumo dangaus. Paukščiai iš miškų Neišiau su ryškis saulė jau prioko Ir žalio žuvį saudo per vangų Rytais ar medžiai iš tavo auką rodi Dar neįskrido paukščiai iš miškų Thank you.
Hallelujah.